Labą rytą. Yra jau truputį po 5 ir dabar tas pats šaltis. Saulė kyla. Nu. Žemė lyg nebalta, bet dabar turėtų būti apie 4 laipsnius. Jaučiuosi, kad šalta. Dar truputį pagulėsiu. Tikrai nelyja, nebijokit. Giedras, giedras dangus, bet sugalvau užsidėti plevelę, kad saugočiau savo šilumą viduje. Net. 4 laipsniai vis dėlto yra nedaug. Gerai, kad vėjo nebuvo. Šiaip pavyko pamiegoti viską. Va, netgi su piršnėm dabar, nes ten jau ruošiu pusryčius. Tvarkausi namus ir judu. Bet šiandien, kaip ir sakiau, ten 30 gal kilometrų. Ir noriu išsiplauti rūbus, noriu... Vakar nesimaužiu, nes vanduo toks ledinis, kad ir šiaip žiūri murzinas. Tai kažkaip tai nelabai ir norėjo sulysti tokį vandenį. Tai susitvarkau ir keliauju link Alitaus. Pasaulė tuoj papils virš medžių, viskas bus gerai, šilta bus. Čia vaizdelis, kodėl maudytis nenorėjau. Nu tokiai kliūdžiai, lalalala. Nu šiaip žiauriai šaltas vanduo buvo. Bet kojas taip pamirkiau, atsigavo. Nu, nieko naujo nėra, kaip ir kiekvieną rytą. Viską reikia susipakuoti į tą čimodaną. Viską pasileidi, sutvarkai ir tada bandai sugrūst atgal. Pilna čia visokių daiktų. Toks tas gyvenimas. Praėjo gerų 10 minučių ir čimodanas sukrautas. Nu, atrodo žiauriai. Jaučiuosi lyg kupronugaris, kaip toj dainoj. Viskas, judam vėlyvokai, bet pusryčių suvalgiau, kavytės atsigėriau, nu, mėgau jos tiesiog atostogom. Stovyklą palieku, viskas susitvarkęs, nu, blemiau, čia visų tų šiukšlių tai neprinksiu, kiek galėjau, tiek sutvarkiau. Tai 8:40, gal truputėlį vėliau. Bet žinau, kad nedaug šiandien laukia, tai dėl to sau leidžiu biškį pamiegot šaltyje. Gerai, judam į 3 dieną. Šiandien pradėjau, nu, truputėlį iš kelio išklydęs, nes aplenksiu Nemunaitį. Todėl, kad ten prieš porą metų 100 km per parą su dėdukais sulakstėm, su vaikščiom, tai ten viskas išmaišyta, tai galvoju, tą vietą reikia aplenkti. Tai judu link Alitaus, bet savais keliais. Tai nieks man šiandien trasų nežymi, bet stengiuosi kaip ir pavadinimas, eit miško taku. Tai va, kai nu kažkur, tai net nežinau kur. Ant žemėlapio šito kelio nėra. Man reikia iškirst kažkur tai į laukus. Ai, dar niuansas. Šiandien nežinau, kaip pavyks. Baterija veikia. Bet labai jau to elektros senka mano ištekliai. Bet nedaug šiandien eisim. Apie 30. Gal užteks. Net pirštinę susidėjau. Pasikabinau paduką ir jisai visą laiką barška man dabar. Reiks po to sustoti persigabinti, tai elektrinė trinasi. Labai dar kažkokį karabiną gal. Nes jums gal įdomu, ką aš veikiu visą laiką eidamas. Tai iš tikrųjų miške stengiuosi eiti tyloje. Vis tiek norisi kažką pamatyti neįprasto. Žvalgausi. Klausau, o, kad neužkliūčiau. Tai va, o būna radiją įsijungiu, kai eini kokiu keliu.
šiaip mėgaujas ramybė. Kol kas dar nenusibodo vaizdai ir aplinka. Nu, visiškai neapgavo, keliukas atveda ten, kur reikėjo. Nu, bet ar kas nors žiūrėjo prognozę, čia žada tą vasarą ateit ar ne, nes tik pirštinės nusiemu iškart rankų šalą, ar čia bus to šilumos kažkada, tai oi, baisu. Ai, nieko, gal sušils kažkada už dviejų savaičių. Kaip styga. Tiesiai. Tik žiūrėk, kad neišbėgtų koks žvėriukas. Miniau tos šią naktį labai šaltos nakties nuotykius. Nu, kokius nuotykius? Šiaip tai kažkaip tai praeitą naktį taip nebuvo, bet čia matyti žvėreliai yra taisyklės nusistatę ir paskelbė tylos valandas. Kada niekas, suprasme, jokio garso neskleidžia. Nei varlės, nei paukščiai, niekas. Tylu ramu, tai šiąnakt buvo kažkur tai nuo 12 iki 1, matyt nusprendė, kad reikia pamiegoti. Ir po to gal nuo 3 iki 4, nes skradžiu paukščiai, paukščiai nutilo, po to varlės buvo, varlės ir tos nutilo. Tada kokią valandėlę, tylu, galvau, kas čia yra, viskas išjungta. Nu, visiška tyla. Ir po to varlės pradėjo kurkti naktį. Po varlės nustojo, bet paukščiukai dar nepradėjo. Irgi valandėlė kokia tyla buvo. Bet taip keistai. Ar jas ten kas užvaiko, kad jau susigasta, taip prasme, bet net keista buvo, kad tokia visiška spengianti tyla. Nors dabar tai visą laiką orkestras. Ir šiaip tai biškį prašvinta iš karto jau pradeda savo chorą varys. Regis palieku nacionalinį parką Dzūkijos. Kas manęs laukia? Nemuno kilpų regioninis parkas, ko gero. Teikia lauką, išeini iš miško ir iš karto jauti tą šiaurės vėją į kaktą. Atrodo, kas tas vėjas, bet realiai mane grubiai apie pusę kilometro per valandą stabdo tokiu greičiu. Galėčiau ir greičiau, bet jau pasakau vakar šiandien, kad iš vėjuką nepapūsė. Paklausit, ką dar veikiu kelionės metu, sėdžiu ant rastelių ir užsisakinėjau viešbutį. Manęs laukia Alytus su sporto centru. Tai ką gal vakare kokia treniruotė stadione? Gerai, iki jo dar 23 km. Judam. Jau darosi įdomu. Piliakalnis. Kas čia toks bus? 3 km. Gerai, kad mano kelias irgi čia. Gal Dzūkijos tą nacionalinį parką ir palikau, bet ne Dzūkų aukštumas. Kalniukas po kalniuko, bet jau čia žinukas. Mums čia kvepia, dar čia iki Birštono taip ir bus. Dzūkai yra dzūkai su pavadinimais. Lydekinkos. Tai ne vieną jau tokį matau, tokį neįprastą mūsų ausiai. Kaip nori visi gyventi. Pavargo žaliuks, nulūžo viską, bet vis tiek žaliuoja. Nieko tu jam nepadarysi. Dar su kryželiu kažkokiu tai. Viršūnės nebeturi, bet šonai kuo puikiausiai. Pavargęs dar jiems. Nu, aš jau įtariu, kur tas piliakalnis. Ten. Nu, okei. Kiek čia kepurių reikėjo supilt tokį. Ai, lipam. Aimas. 3 kilus paskutinius dabar visą laikį kalną. Nieko. Ant rastelių vėl. Polsis.
3 valandos, yra 15 km, tai tempas geras, bet dabar ko gero reikia nusirengti, nes nuo ryto dar nenusirengiau, o jaučiu jau visą šlapęs, jau šilta. Nusirengti ir tada iki vietos dar 15, tai grubiai apie trečią, po trijų turėčiau būti, tada laukia poilsis. Gerai. Kelis sluoksnius nusirengti, iš kart vėsiau. Gaiviau, bet nugarai nelengviau. Dėvėsi prakaituoti rubelį keliavo tenai. Ir vėl sunkiau. O kažia, sakysit, parašiutas. Ne, iš tikrųjų, tai gal jau minėjau, lietaus rūbai. Plošius mano. Kaip vakar sugalvojau, kad aš jį čia galiu užsikišti ir man petnešos netai spaudžia, nors ir paturbintosios, bet vis tiek spaudžia. O, traktoriukas, pirmą kartą matau veža mišką. Pirmą kartą turėjau menį kelionėje, juk einu vis vien miškais, tų rastų būna prikrauta, bet dar niekad nemačiau, kad vežtų. Tai dabar buvo pirmas kartas. Ai, čia prie degtukų pridėta. Ne visas pusės. Į kalną, į kalną ir užvarai. Į tokį vaizdą, kur tik akis mato. Čia tai panašiai kaip per paskutinį žygį kalvėse vaizdai atsiveria. Ten kažkur namai, ten. Niekur labai nepaklydęs. Ženklai vis dar čia. Esu teisingam keliai. Alitus jau netoli. Sutikau pirmą žygeivį, bet ne pešiomis, o su mašina. Kiek be aš jį mačiau, kiek jis mane be matė, važiavo per langą iškišęs. Supratau, kad žygeivis. Nes tik vieni tokius pažįstu. O šiaip tai dar per trečią dieną niekam nesu užkliuvęs. Ką aš čia veikiu, kur einu, ką darau. Niekam. Ai, nu tiesa buvo, viktorinai buvo pardavėję, kai jie jau suparstu visą kuprinę. Sakė, tai kur tu šiandien? Jau į Skuodą. Kur? Bet ta pardavėja biški truputėlį buvo neblaivi, tai aš, kaip pasakyti, labai sudvejočiau jos to susižavėjimu mano kelionę. Manau, kitą dieną nieką neprisiminė, kad aš buvau pasiaužėjęs. Tai va, bet smagu sutikti tą, ką kažkas tai pastebi. Tai gerai, šiek tiek britkus kelias čia iki to Lietaus. Tas žiūri mašinų daug šeštanis, visi važiuoja į gamtą. O aš iš gamtos į miestą parbėgsiu savaitgalį. Nu va, dar vienas tėtulė sustoja. Gal pavežtis? Tai va, pirmas žmogus, Alitui. Kas paklausė ir pavežtis. O šiaip tai klausinėjo apie kelią, kur einu. Nes pats vaikščiantis ir bėgiojantis pasirodo, tai klausiu, ar į Vidzgirį varysiu. Ne, sakau, ne šį kartą. Be galo gražus miškas, bet ne šį kartą. Net ir trasą neina daryti, ten kamino kelias įėjo. Tai zajau, kad esu išvaikščiojęs, sakau, ačiū. Daugiau nelabai noris, nebent tik pažintiniam kelioniam. Tai va, aš jau beveik įžygiau į Alytų. Alitus į kairę, bet pirmą pavažyti į dešinę statetą už 300 metrų. Man jau vietos priklausytų. Pusė dviejų vėjų. Už tai nesuvalgiau. Coca-Cola atsigėriau. Dabar kavytės. Ir kulniuoju į nakvynės vietą. 6 kilometrai dar kažkas. Jūs turbūt jokaujat. Soliukai yra kas 100 metrų. Nežinau, einu jau kilometrą, tai jau praėjau aš jau gal 10. O šiukšlių dėžės nei vienos. Velku podelį. Nežinau, kiek laiko. Jo. Dar vienas nemonas. Šį kartą didesnis jau. Alitus jau. Miškais, tai miškais.
net pačiam Alitui galima rasti miškų. Kažkur turiu įsimuštiesi į parką. Miestų parką. Nu, blemba, čia žmonių srautas ir visas eina į stadioną. Man kažko tai kvepia. Ir plius, kažkas ten garsiai šneka. Man nebus koks renginukas. Kirčiu pasijungus ultras futbolo varžybos. Oi, tai nepamėgosiu aš dabar ramiai. Nieko. Svarbu pagulėti. Jo, tai na va. Nežinau, ar girdisi. Čia mano kaimynai šiandien. Kažkiek valandų. Nieko, tuoj baigsis. Ponai ir ponios, kviečiu į savo nu, nebe hamaką. Oi, kaip bus gerai kojas ištiesti. O ten Suduva su Dainava kalasi. Lentelės kaimynės. Gal laisvalaikiu tenisiuką. Kadangi šiandien yra poilsio diena ir pakankamai greit baigiau, gal norite pažiūrėti, kas yra mano čimodanė? Sakvojažė. Padarom? Unpacking, išpakavimą kuprinės. 1, 2, 3. Tadam! Visas turnys. Nu, nuo ko jums pradėti? Hygiena. Muilas, dantų šepetukas. Dezodorantas, žirklės ten yra. Dėl viso pikto. Užrašų knygutė su tušinuku dar nepanaudojau. Gražuoliai marškiniai. Miego rūbai. Ten vaistinėlė. Pilna vaistų. Dujos ir puodeliai. Elektronika, laidai, krovikliai visi. Čia viryklė. Ant dujų balionas viduj. Tada vandens. Puslė. Nu, geriau negu butelis, nes gali sudėti belė kaip. O apačio rankšluostukas, dar marškinėliai ir kojinės, ir antra kaklaskarė. Powerbankai, jau tušti, elektrinė, kažkiek raunam. Ai, maisto. Konservai dar iš Kaišiadorių. Buvom špakis irgi. Kur mes baigiam? Elektrinė. Keli hematogenai, čia maišelis nuo to lietaus rūbo. Ta maišelėje yra, nu, vaikai irgi žiūriu, tai galiu pasakyti, kad tai yra asterikso gėrimas. Kai visai nebenorėsiu eiti, ten yra asterikso gėrimas. Išgersiu ir eisiu. Ant jo parašta 56 skaičiukas, mačiau. Taip, maišas. Dedu kuprinę. Kai nakvoju, kad jokios krusdėlės niekas nelysiu, tiesiog įmaunu kuprinę, kas lieka viskas į tą maišą. Antrus kojinės, visokie magniai, vitaminai, kolonėlė. Dar nepanaudojau, bet jau šiandien norėjau, bet dar negrojo. Asnaitės, atsarginis maišas, lietaus kelnės, žibintuvėlės, dar nepanaudojau, bet gali reikėti. Antribatai. Čia stogas, jau vakar matėt, kilimėlis, mėgmaišis, į lipnį juostą, power tape'as, nu dar nepanaudojau, bet gali reikėti, čia lova, nu lova ir papa čia, bet čia tai mano lova, hamakas, podelį, šiandien ir tiek gerai, skaniai geriau kavą ant ežero kranto, karabinai, prisikabinu batus, jeigu kas matėt video, prie hamako, kad nesiektų žemės. Nu, kad žaltys neįlystų. Gumos. Vieną jau panaudojau, įsitempiau stogą, virvę panaudojau, dažnai ištempiu rūbam šiauti. Trikojus. Dar nepanaudojau. Galima atsisakyti. Pašikniukas. Naudojau. Užuovėje duiniai. Irgi reikalingas daiktas. Viskas čia tuščia. Ai, netgi šiuklės nešiau iš merkinės, iš stovyklavietės, nešiau šiukšlės.
visą kelią, 32 km. Ir čia dar turiu vieną spintelę slaptą. Nešuos dažniausiai gėrimą. Čia dėl saugumo pažinočiau, kur einu. Akinių lešiai tamsinti. Savykina polys. Nu šunų. Ai, manęs klausia, ar pola mane žvėris. Tai ne, mane pola tik tai šunis. Beje, pirmą dieną vienas šuo kando į šitą. Pribėgo, griebė man už jo, už to krepšelio ir viduj buvo dujos. Vat būtų prakandęs, būtų turėjęs reikalų. Tai tiek turinio mano kupriniai. Ir, ai, mačiau, Mindaugas spėjo, kad apie 18 kg. Tai nebaisiai klydo, bet jų yra 19 su kažkiek tai. Esu nusifotografavęs, tai galėsiu tiksliai netgi paminėti komentaruose. Bet tikrai virš 19 sveria. O dabar dušas ir čiučiut ramybės. Nors vargu bau, kol vyksta futbolas čia pat. Bet gal kažkaip tai. Ne, dar vis skambina draugai užduoda klausimą, man skauda ko nors. Nu, šiaip tai nelabai. Nu, jaučiasi kūnelis, jo, bet nu, šiandien surprizas nusimovos kojinės. Gerai, kad turiu peilį, tai visus mėlynus nupjausiu. Jokau, gerai, kad čia dažai tik tai. Tikiuosi dažai. Įsimaurita, rūbai išplauti, sukabinti, džiūti. Ir dar vienas dalykas, per 3 dienas atlikta pirmoji erkių inspekcija. Tai rezultatas kol kas nulinis, net nesumatęs, kaip jinai atrodo. Šiaip jau viską žiūrėjau lygti, bet nėra. Tai netrukdau jūsų, nes kai šiduryse šventė, skambėkit, kai šiadoris, o aš turiu pailsėti, nes vat vakar irgi jautėsi biškį anksčiau grįžęs, ilgiau pailsėjau ir šiandien daug lengviau ėjosi. Tai tiesiog šiandien tie kilometrai trumpi, kadangi vėliau nakvynės būčiau negavęs niekur. Tai jeigu taip gavosi. Tai turiu išnaudoti šitą laiką teisingai, pailsiu, susiplanuoju rytojus dieną ir rytoj nauja diena. Šiandien pasilinksminkit, aš pailsiu, o rytoj sveikinsim tėvelius. Tai iki rytinos.